Cioè, bella che patì, sai bu. Normale, normale. Greci, mesna. E io avanti, greci. Lambo pinava. Stanchi o queresse. Enki slamus. Ora da barre qualcosa. Enki slamus. Io. Commissariato. C'è importa, sa ne? Commissariato. Ti importa, po' dusso, poi se vai, sta maxis. Cioè, brangheste. Ne, io era bisca brangheu, io era brangheste. Io era 300 pussi, che ti dirà. Čia yra vabrė. O, atsirado. Jesu, kokie seni laikiri laikai. Šaukiančia mietu. O, jop. Palauk, aš noriu, palauk, aš biškit pasikėjot, pasitrauksiu nuo kelio. Čia l... Eik, tu tai brangiai. Jo, dar kurio čia piloto licenzija 100 štūgų. Eik, sena, tai tu čia belekiai padėjai šaibų. Normalė, normalė. Gražiai, mašina. Jo, jo, tikrai gražiai. Tai ką tu dabar? Nieko, va, su kolega važiuosim piškai papatruliuot, žinai, po miestą. Nu, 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 manęs pagaudyt nori. Jo, seniai, tokius kirtų gaudam. Kiek lambas eina? 400. Ant, tai net neapsimoko tokio gaudyt. Nepagautume. Gaudė vieną šiandien. Bet... Su busiuku bandė. Irgi... Piški. Kokios baudas būtų, jeigu čia bandė. Nu, aš greičio viršyjimą irgi gaudė, manau. Jo, jo, ten... Būna, būna. Na, tai yra radarai. Radarai čia nesiskaito. Ne, tik už radarus. Mes galim iš šito būdų irgi. Viskas už... Tai gal galima susitart su pareigūnus iškai. Niekaip, niekaip. Tikrai. O kiek lambo kainavo? Stankiu, kur esi? 5 lemus. Ore dabar kol kas. 5 lemus. Jo. Komisariato. Čia importas, ane? Komisariato. Jo, jo. Importai po 2,5 vaikšto maksas. Ar ne? Čia brangesnis. Ne, yra biškia brangiau, yra brangesnių šiek tiek. Yra 3,5, 4 yra. Ne. Jo, gerai. Gerai, tokį pusbrulį turėtų. Jo, tai gal pareigūnas, palydas reikia susirinktas panysikti. Turi barokį. Ne, turim nuo savo. Šiaip negalim, turi. Turi viršilą leismą. Tai aš galiu leisti irgi, žinai. Negalėjau. Tai girdi verslams pigiau? Atėm pareigūnus. Dar ne, ieškau. Nu, pagaudi. Aisiu irgi biškį pagribaut pusvalandų kokią miestą. Tai čia jūs mėtų, čia... Dabar nežinau, kaip kur. Tavo pusbrolis sėklus sėda pas mums kartu apie patarliuoti. Ar rimtai? Pažiūrės iš galo, nu. Nu jie, biškai galėsi pasimokinti, norėsi stoti. Davai, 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 užakinsiu mašiną, visiems to. Invalido vietą. Važiuojam. Žiūrėk, kaip dirbame, tai yra supresi, senė. Ir galėsi papildyti anketą irgi. Norėčiau, norėčiau. Užtarsim, užtarsim žodį vis tiek. Pimvas. Lauk, reikia paklausti. Tokį patį turiu. Rimtai? Jo, jo. Tik, nu, tokį tik pilkesnį. Geriau, mano geriau atrodo. Gal jūsų BMW? Gal jūsų BMW? Aš maš. Bet... Reikės konfiskuoti. Ne, norėjau paklausti kainas. Reičiu tokį nusipirkti. Aš turiu irgi skru. Davai, tada nuvažiuojam iki garažą pačiu. Davai. O, Vyga važiuoja, Vyga važiuoja, žiūrėk. No. O, sveiki, po... Ta, poniai taksistai. Ką, ką, Vyga? Nieko seniai, va. Dušmanas? Jė. Ką tu? Nieko, va, Irma parodė savo... Žvėrė, ne? Jo, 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 nedavė šaibų dar? Nedavė, nedavė. Gaila jam. Baisus, baisus, ne, baudinis. Duos, duos. Baudinis, baudinis yra. Baudinis, ne. Tai bauda konkretė. Tai kitą ištrauk gražuolį savo. Kitą matėm, matėm, matėm. Matėt jau, ne? Traktas prie dar nematė. Šitas eina. Į tris šiam, man rodos, jo, arba jis tam. Tris šiam, jis tam. Trilemai, ne? Aš supratė, aš M5 labiau ieškau. Turiu aš. Kas turit? Kas ką turit? Kas ką turit? Parodik M5. Aš Bolto, Rotor. Parodysiu, kokiu aš turiu. Jezu.
Tik dabar konkurencija, tai kas turi ten penktą, parodykit. Aš turiu, bet dabar tas dirbu, negaliu biškai vėliau gal. Jezu, galvoju, kad mes nedirbam. Aš buvęs Bolto pavaduotojas, nu. Pala, ponas. Greitai išlipi, parodai, visio, nu. Porą klausimų dar paklausti ir tiek. O kur čia pas mechaniką? Pas mechaniką? Čia kam reikia pas mechaniką? Statyta, čia statyta. Žiūrėk, važiuoji į dešinę pasukį. Ir tiesiai, ir paskui gali patraukti mašiną nuo atsiradimo vietos. Jo, ir patrauk mašiną nuo ciklą. Gali pažymėti? Žemėlapyje. Nu važiuos ten rasi. Vaik mano pusbrolis kriaus. Vaik mano pusbrolis kriaus. Da? Kaip šitin? Mano pusbrolis. Aš palaukas. Žiaurus driftų karalius yra. Aš vienas nematau to M5. A kur jis yra? Čia va prie. O, atsirado. Jezu, kokie seni laikiri laikai. Šaukiančią mietą. O, jop. Palauk, aš noriu, palauk, aš biškint pasitrauksiu nuo kelio. Eik. Verslai gal domina? Gražuolis, ne? Žiūrėk, dar vienas. Aš šitas manau. Palauk, tai... O verslai domina? Bolto. Blamba, nu, tai... gal ir jo, dabar dar pakol kas nepardavinėjau. Bet į ateitį turėsiu... O į ateitį kokia kaina plus minus? Nu, nežinau, kiek žinau, aš kalbėjau su serverio tai senuoliais, tai sakė, nu, nuo 2-5 iki 3 galiu drąsiai prašyti. Tai va. Gerai. Turėk mane omenyje. Jo, dar vieną ištrauksiu, palauk. Tai mes kartu turim. Čia tai mano bratka. Kovas. Čia milijonieriai susirinkė. Mašinų kovas. Bernieriai tarp policininko bomžo, kur nieko nesuprantu. Visi turim kažką. Šitą aš irgi turiu, tik mėlyną. O šitas... Kodėl man... O? Dirba gražiai. Da. Pasiūmės čia viskas gražu, nėra čia baisų mašinas. Tai turiu į čipukų ir neimportinių, žinai, ten. Bet tai jūs, pavyzdžiui, iš kur randat, pavyzdžiui, tokius jūs... OC dabar panaudosiu streamą, kad PayPal'ą mokat... 5 eurų. Tai yra tu šaibus, aš nepergin. Vat pavyzdžiui vairuotojus, Bolto, vat pavyzdžiui M5, tu OC dabar panaudosiu, turim tai 5 eurų į PayPal'ą sumokai. Nu bet tu dabar žiūrėk, yra žmonės, kurie eina žvejota, neleidžia pinigus, yra kas niuchina, yra kas geria, yra kas turi savo hobį, man patinka, aš norėjau, man 50 eurų yra negaila. Tuo labiau, kad ar padėti serveriui paremti, man nėra gaila. Aš turiu tų pinigų, nu tai ką, norėjau, nusipirkau ir viskas, žinai. Nebereikalo Bolto vairuotis. Pinigu. Ne, nu. Jo, ne, tai... Čia neįžeidimas, aš čia rimtai, nu. Taip. Policininkas dirbu, nieko neuždirbu, nu. Jo, atėjau į Bolto šiandien tik tai, žinai, nes jau nori veiksmą biškį pasivažinėti. Klausykit, aš iš vis nieko nedirbu. Į policiją iš karto stosiu, kai tik atsidarys anketą, noriu labai irgi pas jūsų darbint. Matau, labai fainos kolegos esą, tai būtų labai linksmo patvarkyti šitą miestą. Jis nieko nedaro, kits žmonės pavažinėjo, mes, blėt, Mačiau, kad ten pas jūs 7 ar 8 žmonės yra, nu, dirbantis, bet tai kad iš jų ten daug labai inactive yra. Dabar 25. Dabar kažkur 20 jau kolektyvas. O online 3, 4, 5 žmonės. Nu, dabar online toj palauk 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, su mumis 10. O. Yra. Tai tada čia kuris iki iš to mano kartelės, tai kiek buvo mūsų 14 kažkur daug. O tai tas ruomi, žiūrėk, inactive vyrais ten, vapšė nereikalingas. Nu, jisai... Ten youtuberis įraš mažiau. Tai va, jeigu jį išmestumėt, jeigu ką turėkit omeny, aš ateičiau padirbėt. Jo. Visi kiek sutinkam, kiek jau sutikau civilio, o tai Romis pateko pasimės? Jo, daug kas pato jį. Jo.
Jo, dažnai. Nu, aš pasižiūrėjęs jo tos video, žinai. A, galit ir mano pažiūrėti. Irgi, vat. O kokie tavo? Pala, aš vakar tavo žiūrėjau, man atrodo. Vaidelio tam buvo, ne? Prašau, ne vaidelio. Valdelio, jo. Jo, tai vakar žiūrėjau tavo video, ten pirkai, bandėjai pirkti tos tą raudoną mersą, man atrodo. Ir tą mėlyną dar, man atrodo, vieną. Kabutėse pasakė. Touchdown! Nu žodžiu, jeigu ką turėk omeny, labai norėčiau tokį daiktą, kaip M5 turėti. Jo, dar trečią, jeigu pirksiu ar kažką, bet... Kolega, nupirk man M5, prašau. Nors 500 tūkstančių galėtum dėti dėl. Su makasinais tas kustovė. Ai, aš tai kolega neturiu, žinok, neturiu. Tai aš tau galėsiu duot, kurią dieną, jeigu norėsiu su rakteliais, galėsiu, va, jeigu nedirbsiu varigūnų, važinėkis visą dieną. Gerai. Kas yra, nesupratau. Pasi mano numerį, jeigu nori. Jo. Reikia. 0221 41. Nulis du du keturi vienas keturi. Turbūt neteisingai buvo pasakęs. Džonis. Palauk, gavai? Jo. Gerai. Gerai, kas nutiko, kolega? Šitas neadekvačiai elgiasi. Kažkur matytas manisi. Man ir atrodo, smaros reikės konfiskuoti vieną iš jų mašiną. Gerai, mačiu. Thank you.